Per Lietuvą nuvilnijęs garsusis čekiukų skandalas purto ir Kauno savivaldybę. Visuomenininko Andriaus Patino inicijuotas savivaldybių projektas Skaidrinam palietė ir Kauną. Trumpas komentaras apie kanceliarinius lėšas. Koks lėšas? Įspausti į kampą tarybos nariai turėjo savo paaiškinimą. Jeigu yra kanceliarinės išlaidos, ar ne? Man gal liežuvis pinasi truputėlį labai sunku žodis, bet jeigu tai yra kanceliarinės išlaidos, reiškia, tai yra kas pieštukai, tai mes ir piešim. Jau, bent jau nuo pietų, tai tikrai piešiau. Nes kvapas stipriai nuo jūsų juntamas yra. Pieštuko. Trintuku. Kitas tarybos narys pripažino, kad pilimas nėra jokia nuodėmė. Aš gal į klausimą atsakysiu, o jūs darbe nepilat? Yra 14 tūkstančių prapilt. Kiek jūs norit, kad aš prapilčiau? 1000? Aš pilu, kiek man duota pilt? Nu, pas mane nedidelis tas bakas, tai mažai įsipilu, 0,05. Mes dabar turim staiga dirbdami savivaldybei apsimest, kad mes nebepilam? Jūs tą norit pasakyti, kad mes turim staiga mesti visus savo įpročius ir pradėti dirbti? Tarybos narius ginanti avokadų kontora Čierka ir partnerės tikina, kad visi pilimo čekiai yra pateikti. Ponas Vizgirtas ir Niekvaldas turi visus čekiukus, kuriais galima pagrįsti kiekvieną piešimą, pilimą ir visą kitas jų veikas. Tai dabar čia yra tos kanceliarinės išlaidos, ar ne, va tos siaubingos mūsų išlaidos, tai man... Jūs galit vokti iš mūsų žmonių normalių, nevokit čekiukai. Tai iki pietų šiandieną buvo 4 dėžutės kalna švitur finla 1400 eurų lapkričio mėnesį, bet labai aišku yra. Jimben. Visgi Kauno savivaldybės tarybos nariams pavyko įrodyti, kad užpylė, bet etikos komisijai nustačius, kad pylė nekura, jiems buvo įteikti atleidimo lapeliai. Labai yra nemalonu, bet mums yra dapizdai ir mums absoliučiai pohui. Aš tai dar pridėčiau, kad gal Liepos 7-9 atvažiuokit visi į Praval festą, va ten tai supranti ir pripilsim, ir pripiešim, ir pritrinsim čia už visas savivaldybės. Tai tie gal nuo manęs būtų. Specialiai LN3 žinioms, Lana Del Rey, mokinukės, Donaldas ir draugai su priedu, Visaginas. Sakai, kad pohui mums viskas yra.